Sveiki, sveiki. Sveikinusi iš kur? Tuoj paklausime Egidijaus. Egidijau, iš kur sveikinusi aš? Koks čia kaimas dabar? Adamončizna? Iš Girininko Grįžęs. Tai pažiūrėk ant mapso. Skriamonis, kažkiek oinas išnekas. Taip, užversta, nekankink čia manęs. Kaip čia yra, kad pirmi mes reikiai? Tai pirmi reikiai, paskutiniai užmi. Nors neaišku, čia gal kitam ruožė kažkas surašinėja, bet pradedam 14:30, kaip ir prasideda surašymai. Tai jo, pirmi ruožai tokie asfaltiniai. Nepilnai, tik tai dalis. Tai prasidės Rally Dzūkija, kuri bazuojasi Dauguose. 5. etapas. Ir nežinau, daugiau gal papasakosime eigoje, dabar bandom surašinėti ruožus. Ir bus matyti, kas čia mūsų laukia, nes yra ir naujų atkarpų. 130, dešinys 4, į kairį 4. Čia limitas koks skaičiai yra? 50. Prašė. Užsidėjau šiam kraisus. Nu, taip. Į kairį 4, sakiau. 50, dešinys 4 per kalniuką ir kairys 3. 40, kalniukas 20, dešinys 4. 80, kairys 5 per kalniuką. 30, padaryk 20. Kas čia per žiavuliai? Pusę dar tik susirašėme, Egidijau. Būdinkis. Nu, taip pasirašėm naujus tos ruožus. Tai viskas gerai, įdomus, smagus bus. O dabar apsukti 2 ruožai, kur pernai važiavom ir užpernai pokyčių. 2 kartus gal važiavom šitus jau. Ne, gal vieną. Nu, vieną nedavažiavom. Vieną nedavažiavom, atrodo kartą jau. Tai dabar bus į kitą pusę jau. Tai pažiūrėsim, kaip čia bus. Tai o pakalbino kolegą, sakė irgi geri. Nu ir važiuojam tada. Kalniukas 20. Dešinys 4 greitas. Dešinys 4 greitas. 30 kalniukas. Kairys 4. Kairys 3 greitas pjaut ir kairys 4 per kalniuką. Ai, čia tipo užstabdo, jis palydi čia. Ne, yra, reikia. Ai, nu. Čia 26 kairės. Tai va, štai ir greitai baigti susirašymai. Po 4:40 kažkur baigiam. Tai įspūdingai greitai. Nepamenu, kad taip būtų kažkada, bet gal ir anksčiausias susirašymas, manau, kada įmanomas buvo per visus ralius. 14:09 turėjom administracinę komisiją ir jau 14:30 buvom prie pirmo greičio ruožo starto. Tai va, ir viskas pavyko sklandžiai susirašėm ir tai, paskutiniam ruože kartojantis kombainas važiavo trasa, tai, nu, šiek tiek ten pasitikrinimas nekoks buvo, bet ta gal pabaiga ten to ruožo gan paprasta tokia, tai turbūt nieko blogo neatitiks. O ką daugiau? Kaip tavo ruožai vertinimas? Daugai susigadina, pasigadina, pagerėjo? Pavairėjo? Jo. Ta pradžia plati tokia, tai... Ir asfaltai, kad dasidėjo? Jo, asfaltas, nu, įvairovė tikrai tokia didelė. Manau, svečiam čia labai patiks irgi. Aha, jo. Yra treniruoti jiem. Labai daug svečių, gal 15 pažų, tai jo, prieš Elektrėnus treniruoti labai gera. Šiais ruožai labai panašus Elektrėnų, kai kurie. Tai va, ir ką? Užkandam. Labai skanus blynikai. Mamai linkėjimai ir ačiū, kad skaniai paserviravom mum. Savo degaliniai užkandom. Savo degaliniai. Spalviniai tokioj. Ir traukiam į Kauną.
dar yra prie savo biškį darbų, užsikliuoti lipdukus ir dar biškį pasitvarkyti smulkmenų. Ir tada susitikinam trasas, sonogramą ir miegot. Ir gal netgi nueisim 12 miegot šiandien. Gal, žiūrėsim. Nu, dar jaučiu įmesiu update'ą vieną iš susirašymo darbo. Pabaigos tai va. Kol kas tiek. Parodau, kaip Egidijus multitaskina. Ir rašo, ir tuo pačiu metu žiūri. Jo. 1-3 pradžia, va, kokią matot. Įdomi. Ir kiek valandų turim. Eik, žiūrėk. Gal net nueisim 12 miegot. Nu, bet čia labai klaus. Šitą kartą tai jau pažanga. Įsikūrėm servise, kas eina dirbti, kas plepėt plepa, tai technika misija gerai viskas. Ir kelionė buvo visai gera, gal biškį prailga, bet viskas tvarkoja. Tai apsivalom langus ir ruošiamės startui, pastatyti reiks automobilį į uždarą parką. Pirmieji automobiliai jau ko gero jau šildo variklius. Dar kartelį primenu, kad įvažiuojam pro tą kraštą. Pro tą kampą tarp dviejų fiškių, pravažiuojam pro sceną ir išvažiuojam. Viskas oficialus atidarimas baigtas. Ačiū visiems. Ir tuoj išjudam į trasos. Na ir ką, 21-asis starto numeris tikrai visose miniraliuose taip išskirtinai pastebimas automobilis. Tai Paulius Butmanas ir Egidijus Gelūnas. Autoralio komanda SGC 2 automobilių įskaita. Ir senas geras Saab 9-3. Ne, aš užmigau normaliai, 12 irgi. Eik tu. Girdėjau kažką ten už sienas. Bordas žiūrėjau. Tai va. Startuojam už 8 minučių tokią policinę zoną. Labai gera prieš startą. Čia už kelių paskui startas. Mes. Šležas iš galo. Malinauskas. Nu, rimta hebra. Kalbėsiu su manim? Kalbėsiu. Klausysi manęs? Klausysi manęs? Nu, jeigu kalbėsi ir klausysi, tai gerai kalbėsiu. 3, 2, 1, startas. 130. Tai gavo biškiukas savas per pirmą ruožą smūgių rimtų. Galvojau, toks vairavimas buvo, nuo asfaltinės dalies šokam į abi duobės. Vieną į pirmą kartą 10, į kairę duobę labai stiprus smūgiai. Ir po to atrodo, kad vos ne abi padangos kiauros, kaip nuleidinėt pradėtų, bet viskas gerai, atrodo, nežinau, nei šakės išsinėrė kažkas ten. Bet labai keistas buvo važiavimas, net biškį liktai atsileidau gaziuką, kaip ir posūkis. Nestabiliai taip jautės, bet bandom dar sekant. Senėlė, liūdna veidelė. Kai kam jau liūdna po pirmo ruožo buvo, ten nelaimelių.
Mums irgi nuotykiai, dabar po šitą antrą vėl su tą bakeliu kažkaip skystis tas virš normos susidaro ir biškai ant frizo šeimą skysti lauk pučia. Tai menka bėda kol kas, jeigu neišsitaškys tas bakelis. Ką, jeigu einam pabiškai. Iš kažkokio, nežinau čia kaip pasakyti, kažkokie įdomus buvo poilsio namai ir Alovėje esam dabar. Yra grupas baigėsi mum. Palsėjom 12 minučių kiek čia ir varom toliau dabar. Kartot šitų ruožų. Kaip jeigu manai, trečią ruožą pralėkėm? Visai greit. Sabas mano, kad tikrai greit. Manau, greičiau. 2 sekundėm pagerinom, tai viskas greit. Dabar vėl šiaip buvo nuo tą asfaltą toksai, dėl tų akmenų ten labai akmeningas tas žvyras pradžiai. Ir atrodo, kad palaido visą mašiną dėl to. Tai jaučiu, nes ir dabar buvo tas jausmas biškai. Bet dabar ignoravau, spaudėm toliau ir buvo gerai viskas. Gumytė užspausta, gydė. Oi, skurkysim. Nu, šitas ruoželis, tai žiaur. Pradžiai į akmenį kaliam. Per patį vidurį akmuo blogai, tai jau iš prieš tai posūkio nebuvo kur dėtis. Tai per su pačiu apsaugos viduriu girdėjęs net. Toks pliam rimtas akmuo. Paskui Subaru ant kelio, ten žiūrovai traukė, tai nusimesti reikėjo greitai, žiūrėsim čia dabar kaip čia bus. Nes čia sekundžių gavo, tai labai žiauri, tai nebekompensuos tikrai tiek, kiek radom. Tai biški blogai. Ir paskui dar blogai, kas čia prieš finišą tiesioji iš 4 į 2 bėgi. Nu, čia jau skaudėjo savo, tai žodžiu, ne kažką, ruožas. Sulaužys bakelį arba sulaužys ranką.
Tai gerai, kas blogiau, bakelis, ne? Ar ranka? Tai šturmanui rankos neį. Nu, ir be rankų gali. Tai su pirma blogai įmė. Nėra čia kaip paimti šitų kraštų. Tu čia užveržiai? Tik paprastai užsuksa. Čia tikriausiai užkaito susilieja. Oho, pavyko. Suk, tai jau viskas, būtų jau nušovęs, jeigu tau būtų slėgis. Tai aš nenoriu išsteliuoti. Taigi nelėjo, tai niekas žiūvo. Na gerai, ką čia va ta būna, bet per kur jūs paleidžiate, per čia kažkaip leidžiate, tada per šoną išbėga, va čia per tos, matai va, šonė palikta, per tos išbėgti, jeigu nuviršlėgi padaryti. Tai sūri per čia va. Nu, tai pa jo, gal nelaiko tam kelius jau. Reiktų pabandyti tiesiog pakeisti pradžiai, pasižiūrėti. Taigi priveršt Paulių? Kad tu neatsusim tada. Įsiverš pats paskėjo. Čia tik šiaip pilu nevalga teko. Ne, šiaip nežinau, gal šidinga. Čiučiut. Kas suvalė? Serviso metu ką daro, ne? Vairuotojas ne mašiną tvarka, lauks. Tikrai tempas geras. Oho, reiktų šiaip gerai sabą atrodės toksai irgi sumašyti. Na tai ką, mes Egidžiui per lietų tėvą atsigaivinom. Palikom sabą langus, dabar bišgailimės. Čiučiut pravertus, tai bet nieko. Bet debesis ateina kažkoks su lietum, tai įdomu dabar čia. Nors tie ruožai dabar papietų tai ten. Tai kaip ir neteks turbūt jiem lietaus. Grinai dabar vos ne ant tų, kur mes važiavom. Nu ką, pirma dalis įveikta. Mes kaip ir tokių kažkokių didelių feilų nepadarėm, bet tokių atsitiko ten tas akmuo. Bėginę tą įmečiau, užstabdė, nu tai kažkiek prarastą laiką žiūrėsim. Kaip toliau čia, antra dalis irgi yra ką veikti ten. Ir kol kas nuotaikas geras, nosinu nukabino mane. Nėra ko ir varysim toliau. Pavalgyti dabar reikia, kad jėgų būtų. Ir tiek. Į mokyklą einu. Servisas mūsų mokykloje. Ir kas dar įdomu, kad visi SGC 2 klasės lyderiai ten Šležas, Trumpelis, Jonštas nėra, matau. Jo. Bet įdomi grietinėlė. Va taip pat palyjo. Jau taip įdomu buvo. Dabar bus dar įdomiau. Jep. 4 sekundės turim iki Šležo. Jeigu kovoja metį neįskaito dėl pirmos vietos, tai mums reiktų jį apsilenkti. Tai žinant, kad galbūt kompensuos mums dar 3 kokias sekundės bent. Tai kaip ir sekundės skiria, nu tai reikia. Nebūčiau tas tikras. Nu šiaip jau, mažai šansų, kad kompensuos. Gal, nu, šiaip pagalvoju, kad turėtum tą akivaizdu, bet nu žiūrėsim. Tai bus įdomu šitos ruožėse, kaip čia ką. Sprendimus kokius priimti tose aštriose vietose. Būdės? Ne, atrodo.
Kas gero? Pradinėjom topus. Jums ten dumelis rūko? Jis visą laiką. Visą laiką rūko? Jau 2 etapai atgal. Tai čia po Kupišką kaip pakeitėt ir vis tiek rūksta? Jo, bet tai ant laisvų. Dabar važiuojam, parūksta, o dopė nerūksta. Tai tikimės, kad užteks. Ant prakūrimo tą pradegina kažkokį? Kažkas yra, jo. Bet tai tepalas degina ir biškai Jo, minimaliai. Dapilam. Ok. Zona gavo. Nebesinori. Kodėl? Išsekat fiziškai, emociškai, finansiškai? Nu, viskas. Viskas, ne? Nu, man ir biškai taip susidėjęs, jau tas pavargęs jau ties nuovargis. Šturmanas žodį. Gerą, blogą. Koks ant liežuvio galo. Viskas gerai, iki finišo. O kuriai dabar vietus? Klasė antrė. O, tai labai gerai. Labai gerai. Kaip jums sekėsi? Nu, normaliai. Ketvirtam ten, tam biškai ten nuotikių turėjom, nes tas suvarkęs vertis, tai turėjom apvažiuoti ten. Akmenį prasileidom ten tokį. O reikės to ar ne? Nu, iki 5 gal nusimetėm ten, ar 3, kiek, nežinau. Nes jie ten, jie, ant kelio stūmė. Prieš mus dabar irgi sufinišavom 5. Dulkių kažkaip važiuoju, nu, šiaip dulkės nupučia. Tas įvyjo kažkaip. Žiūriu, daug dulkių, galvoju kažkas ne to. Ir ten paskutinis posūkis, kur buvo kairys, vidury šitie rastai. Vytas, žiūriu, jau viskas. A, jau lėti? Apsivertas buvo. Gerai, davai. Sekantis šilės. Pagyrė Jankauskas, su Micu dabar varo. Sako, man anksčiau taip nevarydavo tas Astra. Bet kai tik kažkaip nesivažiuoji, nežinau. Nesivažiuoji šiandien? Bet tam po serviso tai gerai. Tai po serviso tą skridom, ten sakau... Skridai gerai tą? Kosmosą, sakau, praėjom, viskas, žiūrėjom, nu, Renault mūsų klasį gaunam. Nu tai tie ten nesuprasi. O ta, kur tramplinas... Nu, toks tramplinas, kur pernai bala buvo. Tramplinas ir ten, tai ką, pilnais laikė? Atleidai biškai? Pilnai? Nebuvo, kad paskui jau ant krašto ten? Ne. Kur buvo pavojingiausiai, tai prieš pat galą buvo dešinys 5, kažkoks karjeras priešas. Nu, išrėti ir iš karto. A, iš miškelį išlyst? Jo, tai jau buvo ratai. Į tą greviuką įleidai, kur ten eit? Buvo pakibė galvo, kad viskas bus. Nu, ten jau atsarį. Bet vairą, kaip tik buvau susukęs, iš posūkė ir iš vilkų. Gazą ir... Ok. Su nuotykiai žiūriu. Mes ramiau taip, bet irgi buvo tokių momentėlių, kur arti jau kraštų. O tai kaip mum irgi sekėsi tie du? Visus apklausinėjom čia ir patys pakalbėjom. Mums tai kaip mum, žinai. Be kriminalų. Be kriminalų, bet ir ne visą laiką švariai. Nu jo, pirmas ruožas pasirizo toks biški panikuotas buvo. Jo, biški buvo tokiu kraštais. Paskui antras gerai visai, kad tai bandom dabar kartot ir pagerinti laikus. Vėl tam pačiam regrupė mes čia esame. Alovėje. Alovė. Ne, man duo. Sakyk, nebegersi. Gersi. Du ruožai liko, reikia pridėti kelnes ir atlaikyti. Reikia, davai. Davai. Tai kaip čia, tai tu daryk. O, papa. Dešinys 3 per kalniuką ir kairys 3 per kalniuką. 50 tramplinas, 30. Dešinys 5 per trampliną ir kairys 4 pjaut. 20 tramplinas, 50, dešinys 5, 4 greitas per trampliną, 30 kalniukas, 90, dešinys 4 leit meta.
Tai finišas. Tai ką sveikiname su ankstyvų finišu. Įvykdėm daugus, nu bet galim likti be podimo. Žiūrėsim, kaip čia bus. Reikia daužė dabar iki daugų ir žiūrėti situaciją, kad... Realiai... Du draugai iš 3. Jo, bet ir nei vienas valkas be podimo. Nu bet žiūrėsim, gal čia kažkaip susidėlios, bet bandom. Važiavam iki daugų. Čia va įdomesni reikalai. Uždėjęs ir kaip naujas ir turgu. Nu ką, jeigu pabėgo mūsų klasiokai, tai su finišu. Bet smagu daugus finišuot, nes tiesiog blogi atsiminimai, bet tada gerai. Pačią pirmą nefinišavom, tai dabar bent smagu. Nu, einam dabar apeliaciją paduosim savo. Žiūrėsim, pasiseks ar ne. Nes dabar pagal rezultatus tai Šležas pirmauja 2,8 sekundėm. Nu, tai jeigu kompensuotų 3, tai podiumas. Jeigu ne, tai... Bet dar Jončio laiko nematėm, reikia pasižiūrėti. Jau dingas laikas. Konkurencija, kurią atlaikyti pavyko ir 3 vietą parsivežti po 5 etapo pavyko Pauliui Butmanui ir Egidijui Gelūnui su tuo legendiniu SAP 93. 21 starto numeris. Antroji vieta. Žygimantas Trumpelis ir Nedas Nekrašas Renault Clio. Na ir ką, matom, kad Renault Clio pats tas automobilis važiuoti Mineralyje. Pirmoji vieta. Erikas Jončas ir Aurimas Galkontas. SGC2 klasės nugalėtojai. Čia Perlas Go Rally Dzūkija 2025. Erikas Jončas ir Aurimas Galkontas. Pirmoji vieta. Jūsų aplodismentai. Paulius Butmanas, Egidijus Gelūnas, Žygimantas Trumpelis, Nedas Nekrašas, Erikas Jončas, Aurimas Galkontas. Beprotamis. Atidarė uždarą parką visi kaip pasiūtę. Aš čia prilaistė man vyno biškelį, tai dabar įdomu bus. Bet tai dar bakelį yra. Sultis žalis išbėga. Nors ir kažkas čia birzgina, bet nufilmuojam outro. Aš outro labai geras gausiu čia, žiūrėjau. Ten raudoną foną kaip gerai važiuoja. Gal taip ir pradėjo. Nu, žodžiu, gerai. Idėja yra. Wow, gražas taurės, šiaip pagirčiau organizatorius, bet pagirsiu. Šiauriai gražas. Iš metalinių šį sezoną labai daug metalinių, gražiausias turbūt. Nu, nemenkinant kitų organizatorių pastangų, bet pradėjo Kėdainiai irgi labai gerai buvo graži. Bet va čia jau išdirbtas dalykas. Šiaip visa organizacija daugų ralio, kaip visą laiką. Perlas Go Dzūkija. Jo, nu tai jiems turi. Čia toks atsipūtimas. Lietuvos čempionato etapą pagrindinį organizuoja, tai jiems čia realiai jo. Another day in office tokius organizuoti. Tai va, visi beveik išlėkė jau. Vėl liekam beveik paskutiniai su žiguliukais. Bet raliai likom ne paskutiniai, 3 vietą. Manau, pelnytai. Va, eik savo, važiavom, tai žiaur. Nu, buvo, jau sakė, net kai kurie žinomi sprinto dalyviai sakė, kad buvo baisu šalia trasos žiūrėti jau mus. Ne, čia žinai. Tai toks neblogas komplimentas. Komplimentas geras. Tai va, ir važiavom nuo širdies, nuo dūšios. Failų nebuvo liktai. Tik tai mums tada užstabdė tas Subaru ten ištempinėjamas. Nu, tam ruožė tai daug kas ten, kaip sakyta, kaip ir pasako. Akmuo, bėgis ne tas. Ir pataisysiu ne iš 4, iš 3 į 2 kažką. Nu, tai dar ne tokia gal didelė tragedija. Paskui važiavom, viskas gerai liktai buvo su tą dėžę. Nebent atyti kažkas išlys, bet kas gerai, sabas laiko. Tik tai va čia apsisioja biškį. Bet čia labai minimali bėda, manau. Nu, reiks susispręsti ir viskas. Nu, dar grįžti reik tau. Grįžti reikėjo, dabar žiūrėsime namo, į Kauniuką su savo mašytę. Nes tai nenori, žinai, su virve. Ne, netemsim, tada pilinėsim kažką ir viskas, jeigu bėgs toliau. Paskui reiks susirvetėlę rytoj valyti visą kelią iki Kauno. Tai va, o ką? Nu, dabar iki Mažeikių. Majuoja iš Alytaus. Čia jau netoli grįžta, ne? 20 km. O, jets. Pasivažinė. Malonumas. Atgalinių grįžti. Malonumas. Sėkmės. Dėkui. Tai va. Laukiam dabar Mažeikių. Paskutinis etapas, viskas spręsis ten. Kol kas be klaidų, gedimų nėra. Paskutinis etapas, jeigu nebuvo dar taip, nenoriu prisikalbėti, bet noriu vis turėti sezoną Mineralio, kad visus etapus finišuoti. Nes kol kas tai nėra pavykę mums. Tai tikėkimės. Dauguose buvo žengtas kažkoks žingsnis link to.
Nu ką, gerai padirbom, aš šiekis be klaidelių beveik, manau, nebuvo rimtų klaidų. Šiaip reiktų pasižiūrėti ant bordus įdomu, bet... Jo, nu tos gal panalizuosim, jo. Tai visą laiką prašym. Nu, ties čia ir baigiam! Cutscene. Outro nefilmuoju. Dar outro. Dabar darau tam reklaminiam stendui. O, beje, čia yra šio ralio nugalėtojai iš Latvijos, Minerališkai laimėjo. Labai šauniai varė.